Šeštadienį prezidento Recepo Tayyipo Erdogano dekretu Turkija pasitraukė iš moteris nuo smurto ginančios Stambulo konvencijos. Šalies konservatyvių pažiūrų politikai teigia, jog konvencija kelia grėsmę šeimos vienybei, skatina skyrybas, o ten įtvirtintų lygybės apibrėžimų esą piknaudžiauja LGBT bendruomenė. Oficialiame valdžios leidinyje paskelbtas dekretas sukėlė žmogaus teisių grupių pyktį raginimus rengti protestus. Nuo tada, kai pernai buvo paskelbta apie ketinimus pasitraukti iš Stambulo konvencijos, šalies moteris įvairiuose miestuose rengia protestus. Europos taryba Turkijos pasitraukimą iš susitarimo pavadino didžiulę nesėkmę.